Kol žaidėjai nekantraudami laukia Resident Evil 6, Capcom nusprendė išleisti kiek kitokį Resident Evil žaidimą negu įprasta. Resident Evil Operation Raccoon City yra trečio asmens šaudyklė pritaikyta žaisti internetu. Pagrindinis žaidimo režimas nukelia atgal į Rakūno miestą. Čia ką tik pasklido paslaptingas virusas, paverčiantis žmonės zombiais. Virusą paskleidė kompanija Umbrella ir dabar ji nebesugeba kontroliuoti situacijos. Visas išlikęs kompanijos personalas jau pabėgo iš miesto. Beliko tik sunaikinti įkalčius, kurie galėtų įrodyti korporacijos Umbrella vaidmenį visoje šitoje katastrofoje. Išnaikinti visų kompanijos pėdsakų siunčiamas specialus būrys, kurio vieną iš narių ir duodama valdyti. Tikriausiai atsimeni Rakūno miestą iš antrosios ir trečiosios Resident Evil dalių. Būtent tuo pačiu metu vyksta Operation Raccoon City veiksmas. Skirtumas tik tas, kad šioje dalyje viskas matoma ne iš geriečių, bet iš blogiečių perspektyvos. Pagrindinį režimą sudaro 7 lygiai. Kiekvieną iš jų galima pereiti vienam arba su dar 3 draugais. Jeigu nėra interneto ryšio, 3 bendražygius valdo kompiuteris. Siužetinė kompanija yra labai trumpa. Jie galima pereiti per 4-5 valandas, bet tai neblogiausia Operation Raccoon City dalis. Žaidimo siužetas yra paremtas gera idėja, tačiau ji įgyvendinta labai prastai. Nauji veikėjai ir jų asmenybės visiškai neįdomios, o tiems, kurie nežaidė antrosios ir trečiosios Resident Evil dalies, gali būti sunku susigaudyti, kas vyksta. Įsijausti į žaidimo pasaulį taip pat labai trukdo neapkenčiamai siaubingas įgarsinimas. Ar tai jau visi žaidimo minusai? Tikrai ne. Vienas iš labiausiai matomų Operation Raccoon City trūkumo yra prastas dirbtinis intelektas. Tiek priešai, tiek ir komandos draugai sunkiai orientuojasi aplinkoje ir elgiasi neapsakomai kvailai. Lygių dizainas irgi nelepina savo išradingumu. Visi lygiai yra tiesiniai ir juose reikia nuolatos daryti tą patį per tą patį. Beveik kiekviename lygyje liepiama tik judėti iš vienos vietos į kitą, bei pakeliui žudyti didžiulius kiekius zombių ir priešiškų kareivių. Dabar susumuokime, ką turime. Siužetas yra visiškai niekam tikęs. Grafika daugiau ar mažiau vidutiniška, o kadrų kaita mėgsta sulėtėti. Pagrindinė kampanija labai trumpa, o beveik kiekviename lygyje reikia daryti tą patį ir tą patį. Valdymas labai nepatogus, o kompiuterio valdomi veikėjai serga Dauno sindromu. Vienintelis pavykęs dalykas naujajame Resident Evil žaidime yra daugelio žaidėjų režimas. Siužetinėje 4 žaidėjai turėjo bendradarbiauti. Tuo tarpu Versus režime 2 žaidėjų komandos kaunasi tarpusavyje. Versus režime nėra daug žemėlapių, bet jie ganėtinai dideli ir suteikia nemažą laisvę naudoti įvairias taktikas. Didžiausias skirtumas nuo kitų šaudyklių yra tas, kad čia po žemėlapį nuolatos lampinėja minio zombių. Zombiai ir kiti monstrai puola abi komandas vienu metu. Jeigu zombis įkanda, žaidėjas būna apkrečiamas virusu. Jei tas virusas laiku neišgydomas, žaidėjas pavirsta nevaldomu zombiu. Zombius galima panaudoti ir kitaip. Jeigu smarkiai sužeisi priešą ir jam pradės bėgti kraujas, jis privilios gauja zombių, kurie jį gali sudraskyti į gabalus. Žodžiu, daugelio žaidėjų režimas tikrai nėra toks prastas kaip siužetinė kampanija, bet vien dėl jo neapsimoka pirkti Resident Evil Operation Raccoon City. Bet jeigu esi serijos fanas, turėtum gerai pagalvoti prieš įsigydamą šį žaidimą. Operation Raccoon City yra vienas iš prasčiausių šiemet pasirodžiusių žaidimų.